atiduotas svečiams. Nu, tiesiog, iš tikrųjų... Diskvalifikuojamas yra Jonas Mačiulis iš aikštės. Ir diskvalifikacinė pražanga Jonui Mačiuliui. Nu, aišku, tai būtų didžiulis nuostolis, jeigu dabar rungtynės vyktų taškas į tašką, o už ką yra diskvalifikuojamas Jonas Mačiulis, tikėkime, mes netrukus pamatysime. Ir turi palikti aikštę. Alkūnė stumė varžovą, kuris buvo visai prie pat.